Botagai ir grandinės. Valdžia ir pavaldinių įsipareigojimai, kuriuos turi darbdavys. Jo vergai studentai. Kaip žinia, viena paklausiausių darbo rinkos prekių. Būtent tokia idėja šiais metais išryškino matematikų ir informatikų roko opera Dievas iš mašinos. Šių metų roko opera jau 14. Pasirodymas įvyko Vilniaus miesto teatro arenoje. Studentai operai ruošiasi apie metus. Vasarį startuoja pirmosios repeticijos, o balandį – finalinis pasirodymas. Pagrindiniai veikėjai verčiami nesustojamai judėti klaidžią siužeto liniją. Spektaklyje prabylama apie darbo rinką, protestuojama prieš lengvus pinigus ir kartu į taktą skelbiama. Nusipelnėme turėti savo vietą pasaulyje. Tai muzikinis protestas. Kaip patys studentai sako, prieš lengvabūdišką chaltūrą, kur pernelyg išaugęs darbdavių kaip dievo kultas. Mes norime atskleisti ir rodyti studentų žinią požiūrį į darbdavius. Tai, kad kai kada jie būna tikrai jaučiasi dievais ir išnaudoja studentus. Bet taip pat ir studentus atkreipiam dėmesio, kad gal kai kada jūs taip liaudiškai tariant neužsikaltūrinkit ir baikit studijas. Šių metų roko operos vadovė Jelena Prusakova teigia, kad šis muzikinis gyvo garso pasirodymas greuna stereotipą apie nuobodų moksliukų įvaizdį. Studentai, matematikai, informatikai nusprendė parodyti, kad nėra vien tik moksliukai, mokė groti ir dainuoti. Viską, ką roko operai matote, kostiumai, dekoracijos, muzikantai, režisūra, tekstai, viskas yra studentų darbo, viską daro savarankiškai, idėjiškai. Tai tematika šiuo metu yra Balkanai, visas tas karštas kraujas, emocijos ir visa kita, kas yra gero Balkanose. Pasakosime istoriją apie mistinį grido miestą, kuriame viską valdo kompiuteriai. Yra tokie laikai, jog ypač mūsų fakultete labai aktualu, jog studentai labai daug laiko praleidžia prie kompiuterių. Ir ta didelė informacijos srautas, visa informacija yra ten ir kai kada žmonės jau per daug pasitiki kompiuteriu, kaip mes norim sakyti. Bet ne pagrindinė žinia yra ta. Esmė yra tame, kad kiekvienas turim savo galvą ant pečių ir reikia tiesiog džiaugtis gyvenimu čia ir dabar, išeiti viešumą, bendraut, šokt, linksmintis. Vadovė teigia, jog suderinti paskaitas ir repeticijas studentams nėra sudėtinga. Kuo didesnis žmonių užimtumas, tuo daugiau padaro, taigi su paskaitomis puikiai gaunasi suderinti. Aš pati esu 4. kurse, nors aktyviai dalyvauju šitam projekte. Bakalaurinis jau stalčiuje ir be problemų.